tokios rungtynės, matyt, aš vakar irgi pats prieš varžybos kalbėjau ir matyt daug kas netikėjo, kai mes sakėm, kad mes su komanda rimtai ruošiamės ir tikrai žaidėjai norim laimėti. Ir šiandien iš tikrųjų tas matėsi aikšteliai. Ir labai, manau, geras žingsnis, nes dabar serija apsilygino. Malonu, aišku, kad daug žaidėjo įdėjo savo indėlį į pergalę. Ir aišku, malonu laimėti yra po tokių blogų rungtynių, kur sužaidėm prieš savaitę čia halį, vesdami 1-0 ir tos rungtynės tikrai nesigavo mum. Tai labai malonu, kad šiandien visa komanda stengiasi tiek puolime, tiek gynyboje ir manau daug kas išėjo. Dėl to mes ir nugalėjom. Žino, dabar iš vienų rungtynių čia labai sunku kažką kalbėti. Aišku, visur, visose komandose neveltai treneriai yra, jie ne šiaip savo tenais yra pastatyti. Nes jeigu tik galėtų, manau, tik žaidėjai būtų, tai kam tada tie treneriai? Tai jie daro visą, jie dirba savo darbą, žaidėjai dirba savo darbą, nes iš tikrųjų, aišku, šiandien mes, tie vyresni žaidėjai, kur turi daugiau patirties, stengiamės kažkaip tą suvaldytą visą procesą. Iš tikrųjų, nėra lengva, nes ir nuovargis ir taip toliau, ir tikrai yra sunku. Ir treneris reikalingas komandai, bet tokia situacija šiandien gavosi taip, niekur nebuvo kur trauktis. Viskas taip sutapo, kad 1-2 pralošinėjom, čia tos kelios dienos tokios įtemptos buvo ir viskas susidėjo ir aš tikėjau, kad mes galim gerai sužaisti ir laimėti, nes visą sezoną kartu komanda žaidžia ir manau, netgi naujas čia treneris atėjęs kažką labai per trumpą laiko tarpą kažką yra labai sunku pakeisti, nes kai kurios dalykus šlifuoja mėnesiais ir jie nesigauna iš tikrųjų, tai naivu čia tikėtis. Manau, žaidėjo nusiteikimas, kiekvieno žaidėjo indėlis buvo, kad ta kompensavo kažką, kur gal sezoną, jeigu kai kuriuose rungtynėse mums truko. Jeigu pasižiūrėjęs tas praloštas rungtynės visas sezono eigoje, tai buvo aišku kažkurios rungtynės, kur mes, tarkim, pralošėm stipriai ir neturėjom jokių variantų, bet buvo, manau, labai daug rungtynių. Jeigu mes būtume demonstravę tokį charakterį ir valią, kai šitose rungtynėse, manau, būtų pergalių truputėlį daugiau buvę. Galima spėti, kad likusias serijos varžybos ir toliau žaisit be trenerio? Aš to klausimu nežinau, čia mūsų valdžia sprendžia. Šiandien buvo tokia situacija ir o kaip rytoj, kas rytoj bus, aš nežinau. O ar pradėtė Šarūno Sokolausko pagalbą? Taip, jisai treneris yra. Žino, dirbęs daug metų, jisai buvo šalia, buvo rūbiniai, buvo patreniruotęs ir aišku, ta patirtis ir ta žinojimas buvęs trenerio pareigose ir, kaip sakau, daug metų praleidęs, tais patarimais tikrai padėjo. Ar tai jau jaučiama komandoje įtampa tas įvykis? Tai žinot, kai viskas vyksta tas procesas, treniruotės, pasiruošimas ir dabar, taip sakau, tos kelios dienos tokios, tai mum irgi žaidėjom. Mes aišku treniravomės, dabar tą beveik nieko nekeičiam finalo serijai, maždaug žaidžiam čia kas 3 dienas ir tuo pačiu ritmu tos pačios treniruotės tokio pat stiliaus plus minus. Ir mes plus minus ruošiamės panašiai, bet toks, bus, nebus, aplinkui iki viską klausai, televizija visi klausinėja, visi turi draugų, iš visų pusių čia atakuoja, rytoj pory, dabar gal nebus iš viso ten, tai tas kažkiek irgi atsiliepia ir trukdo iš tikrųjų. Tai. Kaip sakė Lietuvos ryto treneris Kurtinaitis, kaip spėjo jis, kad tokia situacija mobilizavo, suvienijo komandą ir tas matėsi aikštelėje? Taip, tai matyt, tas atsakau, tas mobilizavo, nes yra jau daug, aš jau pats esu daug savo kailio patyręs, kai atvažiuodavo komandos ir nežaidžia 1-2 pagrindiniai žaidėjai ir komanda žino, kad nėra jų ir turi kiti žaisti ir žaisti su dvigubą energiją, kad laimėti ir taip dažniausia būna. Ir ta komanda pasidaro labai pavojinga, mes turėjom pavyzdį labai gerą šį sezoną, kai Lietuvos rytas čia nežaidė haliai
aš nežinau, kiek ten tų žaidėjų nežaidė ir mes labai turėjom sunkias rungtynės čia. Tai nu, treneris Kurtinaitis irgi savo kailio matyt patyręs jau tų rungtynių ir kai treneris ir kai žaidėjas turėjo, nu, tai turėjo, tai matyt, nu, spėjo, kad toks variantas galimas, bet žaidėjai, jie nors kalba, kad jo, mes susikoncentruosim, bet viduj vis tiek toks atsipalaidavimas automatiškai atsiranda. Nes tu atrodo, lyg tai taip pat ruošiesi viską, bet kažkoks toks dirgiklis yra papildomas, kur tas atsipalaidavimas yra. Tai manau, ryto komanda irgi, jie pilnai tikėjo, atėjo, atvažiavo laimėti ir kautis, bet tas toks meškos paslaugą gal irgi padarė, vat, kad čia pas mus... Būna, jis pastovės, niekur nebuvo dingęs, kai visi tie procesai, jis nuo pat pradžių pastovė per treniruotės ir per varžybas, ir prieš varžybas dabar buvo, ir po varžybų, ir čia visada jis nebuvo, nieko nebuvo taip, kad atėjo, pasakė, nu, ir dingo jis, ir dabar čia komanda paliko, nu, pastovėjo ten, nu, tai tą kalbėjo, buvo, nu, čia, sako, būkit komanda, yra kaip yra, treneris dabar nėra, bet jūs, nu, neturi, žaidėjai lieka ta paskutinė grandis, kur jau nieko nebelieka, nes ateina varžybos ir mes visą tą darbą turim daryti čia aikšteliai. Ir nu, visą tą suprato šiandien ir jie jau susikau su tą mintim, kad laimėtų varžybą. Ir aikšteliai matys iš... Iš ko? Ne, tai kalba buvo trumpa, kad buvo, žino, dabar čia labai euforijai būt, tai čia vienas rungtynis rezultatas 2-2, tai čia dabar tik viskas vėl iš naujo prasideda, tai aišku, buvo rungtynės geros, prieš varžybas truputėlį kalbėjo, aš kalbėjau, Markusas kalbėjo ir nu, kažką bandėm tą strategiją padaryti varžybom, kaip žaisim, kokius derinius žaisim, kaip ginsėmės ir taip toliau, nu, ta prasme, tai kaip kai normaliai būna su vyr treneriu, tik tas dabar perėmė, sakau, tie žaidėjai, kurie, sakau, daugiau patirties turi ir vyresni yra. Tai.